Jeigu dar turite sutaupę kelias atostogų dienas, sinoptikai žada saulės spindulius antroje savaitės pusėje, ypač pajūryje, o dar po savaitės gali atplūsti ir didesnė šiluma. Naktį daug kur boluos rūkas, lietaus tikimybė maža, vėjas vakarinių krypčių silpnas, pajūryje iki 10 metrų per sekundę. Oro temperatūra 7-12, Baltijos pakrantėje iki 15 laipsnių. Rytoj dieną bus nepastoviai debesuota, kai kur tikimybė Šiaulių apskrityje palynos, vėjas vakarinių krypčių 50 metrų per sekundę, bus nuo 19 iki 24 laipsnių šilumos. Antradienį palynos, įdienojus šils iki 20-25. Panašūs orai vyraus trečiadienį. Antroje savaitės pusėje pajūryje šviesaulė termometrų stulpeliai perkops 20 padalą, sausa ir rytiniuose rajonuose iki 24 laipsnių.